Kas visų stipriausias? Šiaurės šalių pasakos motyvais. Якачи. Папаля! Папаля! Мальчики, берniukai, ugnis gesta. Возьмите. Paimkit kirvį ir parneškit malkų. Я буду. Аш малка скопосю. Не, аш скальдисю. Не, аш. Не, аш. Аш. Я. Аш. Аш малка скальдисю. А ты дуа кирви. Аш малка скальдисю. Ах, дай. Аш малка скальдисю. Eime imtynių. Kas stipresnis? Kas ir skaldys malkas? Gerai. Aš nugalėjau papalę, aš visų stipriausias, aš skaldysiu malkas. Vis dėlto ledas už tave stipresnis, jeigu jis ir nusprendžia, kam malką skaldyti. Gerai, paklauskim ledo. Paklausyk, ledę. Jakačis įveikė mane, o tu įveikiai Jakačį. Tu visų stipriausias. Pasakyk, kam malką skaldyti? Tu visų stipriausias ir mes tau lenkiamės. Saulė už mane stipresnė, pašildo ir aš pradedu tirpti. Nusilenkit Saulėj. Ir jos paklauskit, ką malką skaldyti. Antai jį jau kyla. Šliuožiam, paklausim Saulės. Šliuožiam. Išklausyk mus, Saulė.
Ja. Aš įveikiau papalę. Mane įveikė ledas. O tu ištirpdei ledą. Vadinasi, tu visų stipriausia. Pasakyk, kam iš mūsų skaldyti malkas? Pasakyk, ir mes tau žemai nusilenksim. Ne man lenkitis, o debesiui. Debesis už mane stipresnis. Štai atslenka iš už kalnų. Uždengs mane ir pasidarys šalta. Debesies ir klauskit. Papalė, kurgi tu? Eime paklausti debesies. Papalė! Kur tu? Aš čia. O kur tu? Papalė! Kur tu? Aš čia. Ateik čia. Einu. Štai kur tu. Laikykis kirvio, kad vėl nepasimestum. Laikausi. Šliuožiam į kalną, debesį pašnekinsim. Paklausyk. Debesie. Aš įveikiau papalę. Ledas parklubdė jakačį. Saulė ištirpdė ledą. Tu užstojai saulę. Vadinasi, tu visų stipriausias. Pasakyk, kam iš mūsų skaldyti malkas? Ir mes tau žemai nusilenksim. Pasakyčiau, bet neturiu kada. Girdit? Vėjas atšvilpia. Veja mane šalin. Sako, tu visų stipriausias. Įrodyk mums. Vai, smarkiau papūsiu. Ir jūs parversiu. Tada žinosit. Thank you.
Papalė, pažvelk. O dar gyrėsi. Papūsiu, papūsiu. Ei, vėjau. O uola gali pajudinti? Viską. Viską galiu. Ir uola pajudinsiu. Atrodo, kad uola už vėją stipresnė. Paklauskim uolos. Uola, pasakyk, ar tu visų stipriausia? Aš ne. Medis už mane stipresnis. Auga mano viršūnėje. Ir savo šaknimis mane ardo. Klauskit medžio. Jis už mane stipresnis. Reikia paklausti medžio. O kaip į viršų užlipsim? Kirvis mum padės. O toliau kaip? Su virve. Medį, paklausyk, ar tiesa, kad tu visų stipriausias? Stipriausias, stipriausias, aš visų stipriausias, aš. O ir netiesa sakai, juk tu nudžiūvęs. O kaip tik tokio mums ir reikia. Nagi, duok škirvi. Štai ir priskaldysim malkų. Dabar imk tu. Taip išeina, kad mes patys stipriausi. Žmogus visų stipriausias. Žmogus visų stipriausias. Žmogus visų stipriausias. Žmogus visų stipriausias.